Maironis. Maironis, tai rašytas bus. Nu kaip rašytojas? Maironis, jis buvo garsus lietuvių romantizmo poetas, rašytojas, kunigas, profesorius. Buvo. Maironis tai yra rašytojas. Maironis buvo poetas, rašytojas, gimęs Raseinių rajone. Jis yra parašęs Trakų pilis, Lietuva brangi ir daugelį kitų žinomų kūrinių. Žinokit, mokyklai kažkada buvo neatsimė. Gal Anykščių šilelis į kąsą? Na, tai turbūt ta garsiausia Trakų pilis. Raseinių rajone. Staigiai neatsakysiu. Nu kaip šiai, a tik tai nebus dabar jau koks 100 metų. Prieš kokį 100 metų. A ne, dabar čia kažkokį jubiliejų švenčia. Sunku man galbūt pasakyti. Daugmaž 18-19, negaliu pasakyti. Gyveno, šiaip jis kūrė to pasaulinio karo metais. Nu čia jo buvo 20 amžiaus. Prieš karinis čia bus rašytojas. Prieš 100 metų, 20 amžiaus pradžioje. Lietuvos, tai kokie 18 metus. Dvidešimt. Ant 20 litų. Ant 20 litų banknotų. Dėkui. Žymus lietuvių poetas. Taip. Kunigas ir poetas. Taip. Maironis. Lietuvos poetas. Jo, tautos dainius poetas. Trakų pilis, ar kaip ten atrodo vadinasi, ar ne? Dalėsis ir gerbiama apaugus aukštai. Nu, kad užmigo žemė, man atrodo, yra daug jo eilėraščių. Lietuva brangi, nes daug Naujelis rašė, jo eilėmis kūrė dainas. Lietuva brangi. Trakų pilis. A, kur gimė, ne, nežinau. Neatsimenu. Ai, Raseiniuose, va, ant Raseinių, kažkokia yra eilėraštis tas jo, taip ir Raseiniuose. Gal kažkur prie Raseinių, tiksliai ne. Kažkur nuo Raseinių. Bus 18-63 metai, kai jisai gimė. Kokiam dabar čia amžiu? 19, man atrodo, ar 18? Ne, 19, ne? 19 pradžioje, man atrodo. Jubiliejus, Maironio metais, tik 150. Tai šiemet paskelbti Maironio metai. Oi, tai kiek dabar čia jis laiko? Gal koks 150 metų? Nu, turbūt, ne per 200 metų atgal. 20? 50 gal gal suglaus. Ne, nežinau. 20 litų. Maironio, gal 20 litų? 20 litų, taip.
2012 metai paskelbti Maironio metais. Žymiausias XIX amžiaus pabaigos, XX amžiaus pradžios poetas kunigas Maironis, kurio tikroji pavardė Jonas Mačiulis, gimė 1862 metų lapkričio 2 dieną Pastandravyje, Raseinių rajone. Maironis baigė Kauno gimnaziją, Kauno kunigų seminariją, Dvasinę katalikų akademiją Sankt Peterburge. Kauno kunigų seminarijoje jis dėstė dogmatinę teologiją, katekizmą, lietuvių literatūrą. Aktyviai dalyvavo visuomeninėme gyvenime. Maironis yra parašęs keletą poemų, darbų literatūros, istorijos klausimais, tačiau reikšmingiausia jo kūrybos dalis yra lyrika. 1895 metais pirmą kartą išleistas jo poezijos rinkinys Pavasario balsai. Maironio lyrikai būdingas garbingos praeities ilgesys ir jos aukštinimas, liaudės žmogaus buities poetizavimas, gilus gamtos pajautimas, jausmų raiškos atvirumas. Maironio poezijai yra būdingas dainingumas, melodingumas. Muziką jo eilėms rašė Naujalis Sasnauskas. Žinomiausi Maironio eilėraščiai: Taip niekas tavęs nemylės, Milžinų kapai, Oi neverk motušėlė, Trakų pilis, Lietuva brangi, Pavasaris, Užmigo žemė, Išnyksiu kaip dūmas ir daugelis kitų. Maironis mirė 1932 metais, palaidotas Kauno arkikatedros bazilikos kriptoje. 1936 metais jo name įrengtas literatūros muziejus. Maironio portretas puošė 20 litų banknotą.